Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną prognozė liūto ženklo atstovams, ugnies stichijos atstovams, liūtams 2019 metų balandžio mėnesiui. Prognozė Lenormand kortomis ir šiandien pažiūrėsime, kasgi jūsų laukia esminius taškus. Artimiausių metų iš moters ar mylimosios ar savo žmonos, ypač vyrai, gal žinia. Taip pat, jeigu žiūri vyrai. Tiesa, dėkoju 15% vyrų, kurie žiūri mano kanalą ir atsiprašau jūsų, kad labiau orientuojuosi į moteris, nes jų 85%. Taip, toliau. Jeigu jūs moteris, tai jūs žinia pakankamai džiaugsmingą gausite, bus išspręsti kažkokie pasikeitimo klausimai. Jeigu tai jūs planavote kažkokią tai kelionę, tai va bus kažkokios tai permainės. Ar kažkas atvyks į jūsų namus, ar jūs išvyksite. Net čia greičiau rodo, kad atvyks. Galbūt jūs planavote vykti, bet atvyks pas jūs. Ir kažkaip išspręsite namų klausimą. Jeigu planuojate keisti namus, tai taip pat gausite kažkokią žinią, kad pasikeitimai yra galimi. Persikraustimai į naują būstą, jeigu planavote, yra galimi. Vis dėlto žinios, kurias gausite savo pačios dėka, kuri įdėjote darbo, kad kažkokių gerų žinių sulauksite, tų žinių sulauksite. Artimiausių metų greičiausiai balandžio jau pirmąją savaitę. Darbinis klausimas, na, turėsite svajonių, turėsite planų. Iš esmės, darbinis klausimas turėtų nesikeisti. Kaip buvo, kokiam statuse darbiniam buvote, tokiam galite išlikti ir balandžio mėnesį. Ypatingai labai pasikeitimų, gali nebūti. Bet ir vėl, žiūriu, namo korta iškrito tokioje vietoje pasikeitimų, o pasikeitimai namų vietoje. Taigi tikrai, namuose gali įvykti įvairiausi pasikeitimai, vieniems malonus, kitiems nemalonus. Kodėl taip sakau? Malonus gali būti tie, kas planuojate keisti namus, persikraustyti, įsikurti, remontuoti, labai daug kažką pakeisti, išvykti į užsienį, į kelionę. Tai va čia tokie smagus dalykai. Tie, kas esate santykių krizėje, tai dėja, namuose pasikeitimai gali būti tokie, kad vienas iš jūsų gali išsikraustyti, na, tarkime, kažkur kitur gyventi, atsiriboti vienas nuo kito. Todėl, kad žiedas krenta karsto vietoje, gali būti ašarų, užsidarimo, užsisklendimo vienam nuo kito ir vis dėlto šventinė nuotaka balandžio mėnesį dėl asmeninių santykių gali būti sugadinta. Tai va, vieniems taip nelygu, ką planuojate. Jeigu, sakau, santykiai yra geri, tai visi pasikeitimai į naudą. Jeigu santykiai yra kriziniai, tai pasikeitimai jums ne į naudą. Sunkumas. Taip, sunkumas krenta giminėje, šaknyse, šeimoje. Vat pas daugą bus neaiškumai pasirinkimo klausimas. Spręsti kažką labai kardinaliai pakeisti. Ypač kas, vat sakau, esate įtampoje ir netgi ant skyrybų slenksčio, tai gali pagaliau įvykti balandžio mėnesį. Tai bus plačiai aptarinėjama. Tiek geri, tiek prasti dalykai bus aptarinėjami jūsų artimam rate, na žodžiu, tarp žmonių, kurie žino jūsų situaciją, bet kas mane neramina, kad jeigu vis dėlto nutarsite gyventi ar pagyventi atskirai, žinote, nedidelė širdyje kibirkštėlė meilės dar rusena jūsų poroje. Neaiškus klausimas bus dėl kažko tai naujo arba dėl vaiko, jeigu spręsite vaiko klausimą, kas bus rėmėjas, kiek bus to rėmėjo, kiek čia tų finansų, kaip čia viskas klostysis. Kalbama, aptariama ir visokios
žinios bus labai, na kaip, gausite žinę. Aha. Negausite greičiausiai iš kažkokios tai moters. Kai kam tai gali būti ir mama, kai kam, jeigu skirybų ar nesutarimų priežastis kita moteris, tai jūs galite, na, tokius įtarimus balandžio mėnesį žinoti, kad yra įsivėlusi moteris arba tiesiog kažkokia tai moteris jums tą žinę praneš. Jūsų vyriškis krenta savo vietoje, vadinasi, labai daug priklausys balandžio mėnesį nuo jūsų vyriškio. Jeigu jūs moteris esate liūtė, tai nuo jūsų vyriškio priklausys visa situacija, ar tai būtų jinai gera, ar tai jinai būtų bloga. Todėl, kad pasirinkimo klausimas yra virš jo galvos. Jums tai didelis sunkumas ir jūs greičiausiai toj pažiūrėsime, ar sprendimą rasite. Matote, čia sprendimas taip pat bus arba labai gilus jausmai, jeigu jausmai yra, sprendimas bus atrastas, problema bus išspręsta. Jei jausmų nėra, jau sprendimas bus rastas tik per pinigus. Jeigu finansinį klausimą išspręsite, tada ir sprendimas bus greičiau rastas. Tačiau finansinis klausimas pakankamai paslaptingas. Žinios. Žinia taip pat. Žinia labiau susijusi su kažkuo tai pasikartojančiu ir neaiškumu. Iš visuomenės gausite šitą žinią ir jei kažkas atvyks pas jūs į svečius, gali vis dėlto tą žinią nemalonę pasakyti. Vieniems sakau, bus tai maloni žinia, kitiems bus labai nemaloni žinia. Ir paskutinė korta, vis dėlto galų gale reikalai turės būti išspręsti. Toliau, jūs pati esate čia. Artimiausiu metu jūs gavote žinią arba gausite toj žinią, artimiausiu metu spręsite dėl permainų namuose. Tačiau bus sunkumas ir dideli neaiškumai. Taip pat bendravimai gali būti su kažkokia tai moterimi dėl santokos nutraukimo ar nenutraukimo. Jeigu tai nemalonios žinios, jeigu gausite malonią žinią, tai spręsite permainų gyvenamojo ploto, galbūt kai kurie planuosite išvykti į užsienį, neišvykti, nes čia gandras kartu su kalnais. Tai va, vieniems labai svarbus klausimas iškils vykimo į kitą šalį, persikėlimo, pakeitimo, kardinaliai keitimo savo gyvenimo. O kitiems keitimas gyvenimo dėja bus dėl asmeninių nemalonių priežasčių. Tai va, vieniems taip, liūtams, kitiems taip. Toliau, jeigu jūs esate vyriškis arba jūsų pora, pažiūrėsime vyriškis, ką jisai masto. Artimiausiu metu bendraus su gimine įtakingais žmonėmis. Spręs finansinius klausimus. Kažkur vyks darbiniais klausimais ir manau, kad jisai tą reikalą išspręs. Taigi, jeigu jūsų antroji pusė sprendžia, artimiausiu metu turės spręsti kažkokius tai reikalus, tai balandžio galą, darbinius ypatingai, darbinius ir finansinius reikalus išspręs. Arba tą sprendimo raktą ras su pinigų pagalba. Tai taip galėčiau pasakyti. Dabar džiaugsmingesni momentai. Su artimais žmonėmis, draugais, rėmėjais, kurie gali įtakoti jums, padėti jūs nukreipti, taip pat viskas gerai. Daugumai
dienai, kam tikrai dabar santykiai yra geri, širdies reikalai taip pat nusimato geri ir gražus. Dėl pasirinkimo. Pasirinkimas visgi darbinis klausimas. Na, žinote, kažkokios tai vis dėlto naujovės, kas planuojate, pavyzdžiui, balandžio mėnesį vaikelį, tai galbūt šitą planą būtų verta atidėti, kortos sako. Susitvarkykite pirmą visokius finansinius, darbinius, buitinius ar šiaip probleminius klausimus. Ir tada vaikelio klausimą dar palikite paslapty, atidėkite tolimesniam laikui, jeigu tai yra įmanoma. Todėl, kad kai kam finansinis klausimas, finansai, nepriteklius finansų, nepakankamas kiekis finansų, neleis gausinti, na, mąstyti apie šeimos gausinimą. Toliau, darbai, kaip sakiau, darbai, pakankamai viskas stabilu darbuose. Ar vykti bus pasirinkimo klausimas, sveikata pakankamai stipri, kas sergate, turėsite kažkokių, na, įveikti, kažkokio ypač moteriškas problemas turėsite įveikti, ar įveiksite, taip, turėsite mažų džiaugsmų, taip, ir širdis jūsų džiaugsis, tai va tie, kas sergate, turėsite mažų pasiekimų savo sveikatoje. Sveikata pasitaisys. Na ir esmė galų gale naminis klausimas. Manau, kad bus kažkokie tai pasikeitimai namuose. Vieniems sakau, vaiko klausimas, tai ypač susižiūrėkite finansus, jei planuojate vaikelį, nes ši labai nurodo į vaikelį. Kitas dalykas, permainos, didelės permainos, gyvenamojo ploto keitimas arba net išvykimas į užsienio šalį. Taigi, sunkumų ir nuostolių gali būti balandžio mėnesį, kažkas gali sugesti, kažkas gali sugriūti, konfliktai gali ištikti, finansiniai nuostoliai taip pat, na, gali kažkas sulūžti, sugriūti namuose, todėl, kad čia matau tokius, va, pakankamai svarbus daiktas, kažkoks būtinis prietaisas gali sugriūti. Toliau, kas susiję vėlgi su... Su žinia, kažkokia, sakau, moteris gali, arba dėl moters, arba ta moteris atneš kažkokią tai žinę nemalonę kai kuriems dėl santykių. Todėl bus labai pasirinkimo klausimas didelis dėl vyriškių ir dėl santykių, tie, kurie šiandien esate tikrai, na, apsipykę. Taigi, balandžio mėnesį situacija nepagerės, o pablogės. Jeigu santykiai šiandien blogi, tai ir balandžio mėnesį jie nepagerės. Tai galėčiau tiek pasakyti. Toliau, kas susiję su mama, labai kažkas tokio visai saulėto ir gero daugeliui liūtų bus, tai galbūt kažkokia gera graži žinia iš mamos, ar bendravimas su ja bus smagus, ar nuvykimas pas ją, ar tiesiog jau laikas būtų apie tai pagalvoti. Tai va tokia būtų prognozė liūtams, tai va tokia dviprasmiška, kieno santykiai geri, tai jie ir balandžio mėnesį, na, bus geri ir permainos geros, kieno santykiai prasti, dėja tos permainos ant širdies neypatingai bus geros. Tai linkiu liūtam balandžio mėnesį išgyventi kažkaip tai su kuo geresnė nuotaika, apkabinu. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.